Ом намо Бхагавате Васудевая. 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 Кришна. Шримад Бхагаватам Пирмоги Снетра Маделес, Септиндас Кирюс, Кейб Манубустас Дрона Сунос, и еще не спитесь, не помню, что текст. Вимучья, Вимучья, Рашана, Рашана, Бадхам, Бадхам, Вимучья Рашана, Бадхам, Вимучья Рашана, Бадхам, Бала, Бала, Хатья, Хатья, Хата, Хата, Прабхам, Прабхам, Бала, Хатья, Хатха, Прабхам, Бала, Хатья, Хата, Прабхам, Вимучья Рашана, Бадхам, Бала, Хатья, Хата, Прабхам, Вимучья Рашана. Теджаса, Теджаса, Манина, Манина, Хинам, Хинам, Теджаса Манина Хинам, Теджаса Манина Хинам, Шибирам, Шибирам, Нирая Паят, Нирая Паят, Шибирам Нирая Паят, Шибирам Нирая Паят, Теджаса Манина Хинам, Шибирам Нирая Паят, Теджаса Манина Хинам, Шибирам Нирая Паят. Вимучья Рашана Бадхам, Балахатья Хата Прабхам, Теджаса Манина Хитам, Шибира Нирая Паят. Вимучья Рашана Бадхам, Балахатья Хата Прабхам, Теджаса Манина Хитам, Шибира Нирая Паят. Вимучья Рашана Бадхам, Балахатья Хата Прабхам, Теджаса Манина Хитам, Шибира Нирая Паят. Вимучья Рашана Бадхам, Балахатья Хата Прабхам, Теджаса Манина Хинам, Шибира Нирая Паят. Вимучья Рашана Бадхам, Балахатья Хата Прабхам, Теджаса Манина Хинам, Шибира Нирая Паят. Вимучья Рашана Бадхам, Балахатья Хата Прабхам, Теджаса Манина Хинам, Шибира Нирая Паят. Прабху? Вимучья Рашана Бадхам. Вимучья Рашана Бадхам. Балахатья Хата Прабхам. Балахатья Хата Прабхам. Теджаса Манина Хинам. Теджаса Манина Хинам. Шибира Нирая Паят. Шибира Нирая Паят. Транскриптас. Вимучья. Вимучья. Паляйдусхим. Паляйдусхим. Рашана Бадхам. Рашана Бадхам. Ишвирю Панчу. Ишвирю Панчу. Балахатья. Балахатья. Нужуджуси Вайкус. Нужуджуси Вайкус. Хата Прабхам. Хата Прабхам. Куно Грожа Нетякус. Куно Грожа Нетякус. Теджаса. Теджаса. Ягу. Ягу. Манина. Манина. Брангакмени. Брангакмени. Хейнам. Хейнам. Прарадуси. Прарадуси. Шибират. Шибират. Иштовиклас. Иштовиклас. Нирея Паят. Нирея Паят. Ишвио. Ишвио. Дежгодис Малони Шилас Прабхупадас. Вертимас и комментарис. Ашватхамы, нужучius vaikus, jo kūnas neteko spindusio, o dabar prarados ir brangakmenį, kuris puošė jo galvą, jo galybė dar labiau sunyko. Ašvatthama buvo atrištas ir išvytas iš stovyklos. Pagartosim. Ašvatthamai, nužučius vaikus, jo kūnas neteko spindusio, o dabar prarados ir brangakmenį, kuris puošė jo galvą, jo galybė dar labiau sunyko. Ашватхама buvo atrištas ir išvytas iš stovyklos. Komentaras. Taip viešpatės Krišnos ir Arjunos sumanumo dėka, įžeistas ir pažemintas Ašvatthama, buvo nužudytas ir sykiu paliktas gyvas. Tai prieinam prie to, kad matot, čia Sudagos Vamis sako, kad kai Ašvatthama nužudė vaikus, jo kūnas neteko spindėsi, reiškia, kai žmogus švarus, jo kūnas spindė, reiškia, išeina švarė energija. Kai žmogus padaro kažkokį tai nusikaltimą, jis nebedenka spindėjimą, reiškia, to švarumo, to džiugesio. Ir čia dar daugiau, reiškia, kai atėmė dar brangą, kuris buvo ant galvos, reiškia, jis neteko galybės. Galima suvokti ir suprasti, kad šitas brangakmenis, nu, davė jam didžiulę galią.
mes negalimės. Ir po šiai dienai pasaulyje, visi, sakėjim, kalnas ieško, arba dėl tų brangakmenių. Brangakmeniai šiais laikais gan būna nedideli, žinau, kad matuojami karatais, jie kainuoja tūkstančius ir tūkstančius dolerių. Aiškia, bet galima suvokti, pas aš atkavo buvo didžiulis brangakmenis. Ir jisai jam teikia, va tai ir spindės, ir galybė jėgai, pasitikėjimo, aiškia, tokie jautis jisai matyti didingas, pasitikinti savom, nes brangakmenis simbolizuoja galybę žmogaus turtingumą. Dar kažkai pamatus jau, aiškia, ant galvos tą brangakmenį, kiti matyti jautė pagarbą, pasisklido jėga. Ir jis neteko, matot, dviejų savo savybių. Pirmiausiai, kai nužudė vaikus, neteko švarumą, reiškia, kūnas prado tas spindėsi, nes neliko vidinės dvasinės švarybės. O kai neteko bangarmė, neteko fizinį jėgų, jautėsi pažemintas. Ir tai ir pasakyta, jo galybė dar labiau sunyko. Ir kai pasivilgė Arjuna, reiškia, atrišo, nes jis buvo virvėmis suvystytas, matyt, ir dar laukos su kardu nuo nuskutė, nupjovė, kaip sakant. Ir atėmė brangakmenį ir išvijo iš stovyklos. Tai yra didžiausias pažeminimas. Ir Prabhupada sako, taip viešpatės Krišnos ir Arjunos su mano dėka. Žiūrėk, kaip Prabhupada parodo, kad vis tiek ta mintis, ta idėja atėjo iš Krišnos Arjunai. Žiūrėk, jeigu mes galvojame, va, Arjunas su mano, jis sakyta, taip. Tačiau, kadangi jis Arjuna betarpiškai bendrauja su viešpačiu, jo pasitikė, reiškia, jo klausė, jis susivokė, ką reikia padaryti. Jis įvykdė ir šastrų nurodymus, reiškia, gavosi, kad aš Ashvatthama kaip ir nužudytas ir tuo pačiu išliko kūno gyvas, reiškia, jis nepadarė jokio, karminio tokio veiksmo, už kurį neštų atsakomybę. Reiškia, visos pusės buvo patenkintos. Ir Ashvatthama buvo, reiškia, ir įžeistas ir pažemintas, reiškia, jo galybė nebegalėjo atsistatyti. Ir Ashvatthama atsirado iš esmės gera proga pertvarkyti savo gyvenimą. Nes permastyti, kaip elgtis, kaip gyventi. Ir šiandien aš noriu tęsti pasakojimą apie iniciacijas. Nes tai mums yra svarbu, kaip vakar kalbėjom apie iniciacijos tikslą, kas yra ta dikša, kodėl mes turim gauti tą dikšą, kodėl turim gauti tą išventinimą, kodėl dvasinės mokytojas mus turi sujungti su Parampara ir pagaliau su Krišna. Tai šventraščiai sako, kad dvasinio mokytojo atėjimas į mokinio gyvenimą pakeičia visą mokinio gyvenimą. Visą. Reiškia, pamename skaitę Šrimad Bhagavatam pirmą tandalį, kelis skyrius, reiškia, apie Narada Muni. Ir pamenat, Narada Muni buvo irgi mažas berniukas tik tai. Reiškia, visiškai 5 metų, bet užteko, kad į jo namus pas motiną užsuktų, ne jo namus, o į motinos namus užsuktų baktai, išminčiai. Ir jam užteko tik pasiklausyti tos 4 mėnesius liučių sezonų, reiškia, Šrimad Bhagavatam, kiekvieną dieną, ką jie skaitydavo, užteko pasiklausyti maha mantros ir užteko paprašyti, kad leistų suvalgyti prasado likučius. Ir viskas, jis kaip to taip prabūdavo, kad aš toks esu, supratau, įsivaizduoju. Jeigu pas mus dabar nukristų tą mąją, pajaustum, pamatytum savo ankstesnius gyvenimą, matytum, viskas, ką tu turi daryti, kai būtų smagu, koks praregėjimas, ar ne, supranti, ką reikia daryti, nes tokie apsinešė, sakėjim, kaip kirgirti. Tai va, Narada Muni užteko irgi sutikti, tai yra dvasinius mokytojus, ir viskas jis pasikeitė gyvenimus, aiškia. Ir, sakoma, iniciacija arba dikša, reiškia, tai pakeičia mokinio gyvenimą, kad jis prabunda, reiškia, supranta, ką gyvenimą turi daryti, reiškia, dvasiškai prašviesėja. Ir, sakoma, jeigu mokinys inicijuotas ir seka mokytojo pinigų, reiškia, pėdomis, ir laikosi visų mokytojo nurodymų, tai jis greitai progresuoja dvasiniam gyvenimui, reiškia, nuo šito užterštumo. Ir inicijuotas mokinys atlieka bhajana kriya procesą, tai reiškia garbina viešpatį, laikydamas reguliuojančių principų, kasdien kartuoja maha mantrą, atsisako mėsos, svaigalų,
azartiniu žaidimu, reiškia visų keturių principų. Ir taip jis baržinus prie jos pagalba išsivaduoja iš materialistiško gyvenimo. Jis jų nebetraukia, skonis pasikeitė. Mūsų ir taip skonis turbūt keičiasi gyvenimą, jeigu priminsim savo vaikystį, va turbūt, pamenat, ką valgė mažė, ne, gal mano košė patiko, gal dar kažkas, daugiau kažkas pakito, tu nebenori, net ir jeigu gyveni materialistiškai, augi tavo skonį kinta, viskas, o jeigu ateini į bakterį, iš jų gauni tą skonį, tu tampi ciodas, tavo skonis pasikeičia gyvenimui. Ir mokiniu nebereikia vaikščioti į restoranus, kažkur, tai gali pats pasiruošti valgyti, visodų skaniai, gali paukoti krišnai, ar manai pas kitus baktus, reiškia, tas maistas tampa visai kitoks. Nebereikia kažkur eiti mėgoti viešbučius, reiškia, ar gauti tam patiekalus su kokia mėsa, svagūnai, šis nagais, net nebeskanu, reiškia, nes dingsta įstra. Žmonės dėl ko valgo, sakym, svagūno ar česnako, kadangi įstrai tokie, net papučia, ne, nes yra kvapas, kaip ugnis tokie, kaip gerai, arba iš galėtinės, tokie, nu, pasijunti, nu, tai galingai. Bet baktas pasijunta dvasiškai galingas, kad jis supranta savo prigimtį, ką reikia šitam gyvenime daryti, kaip čia reikia elgtis. Ir jo galybė visai kitame, jo galybė yra nuolankume, kad jis gali, nu, suvaldyti tas kvailas tokias jūslės, o jūslės yra kaip, nu, penki pakinkyti žirgai, vienas plėšia į savo pusę, nori ten žiūrėti, nori tą glausytis, nori ragauti, nori išnikėti, nori lėsti, tai yra drasko. Tu neina tų žirgų suvesti į krūvą, kad jie vienu vežimu važiuoti. Tai va, bakto nebereikia rūkyti, man dabar, jūs turbūt reikia, kaip pamatot, nu, kvailas, žmonės ten rūko arba didžiuojasi, ne. Cigarečių pavadinimai yra ten gold, briliant, perla, ne, visokių. Tai kaip, kai žmogų masina, pakelį išvaizdą tik tai pakeičia ten, toną kitą užduoda užrašą kažkokią, arba cigareto filtro ten, kažką pakmeriu, gaidė, tai žmogus jau didžiuojasi, nes nusipirko 10 litrų jis rūko. 10 litrų, reiškia, pinigus rūkai, čia mat, aš žiūrėjau 10 litrų. Taip žinau, dar tik dėmesį, kai arba kažkas brangų žiebtuvėlį, kokį nors nusibėga, taip čia užsibėga. Nu, arba pipė kažkas, matai, tipo, aš jau išmintinas, nes pipė simbolizuoja, ką mes galime tai išminti. Čia aš visai galiu, reis dūmas. Arba ten turtingumas, cigaras tora, kažkas ne cigara, dar kupėtiškas yra įrankiai, ten irgi viskas. Taip sukuro tai padaryta, reiškia, kad valgiai ten apipjausto pistų ir nulupo tą cigarą, ten rūkys, nu, ir viskas. Koks cigaras, koks jis didingas ponas, reiškia, žmogus tuo metu pasijaučia dievui. Tai visiškai, nu, kvailystė, kai dabar supranti, kad ten tuščia, aš galiu parūkyti, o ten dujai problemos, ten aš nesupirkau su savim. Tai va, mes taip atkrenta, arba atkrenta tas alkoholis, kad žmonėsgi nesuvokia, sako, jeigu nepagersi, kaip tu linksminės, ne, kaip tu šventi jausi. Bet tiek nusivažiavę, nu, jie be alkoholio negali, kol neprigeria, reiškia, kol toks netampa durnas, jis neįčia to linksmumo. O jeigu pamatysit, kaip susirinka daugiau, giminė, tarkim, šventė kažkur, čia stalas, kai visi prigeria viskas, visi šneko vienas per kitą, visi nori dėmesio, klausyk mane, vienas nesiklauso, pliavo tarp pusė, gal tas į chaosas, triukšmas, nu toks visiškas, nu pragaras, taip sakyje mane. Arba diena šventės, kus Kalėdos Velykos visi puola, būla prekybos centrus, ten perka dėžės to alkoholio, kiekvienas man teko matyti. Jeigu brangesni gėrimai, nes brangesni būna užakinti, net kad kažkas nepavoktų, čia tavai leidžia už 300, už 2, už 5 nusipirgi tą butelį, neža, sakyti, mačiau taip, čia net yra tos ancelės, neš čia, jis neža, jis dižiai pažiūrėkit, kokie brangus mano gėrimai, reiškia, aš tiek įpirkau, nes, nu, pasijunta vyras kietas, bet čia nekietumas, čia yra neišmanimas. Neštis tai, kad paskui pragersiu čia 300, čia 600 litų, ir va, čia galingas, negalingas, tau skaudės galva, tau drachozės smegenys, tu, nu, visiškai, reiškia, šiukšlynas. O vasarą dieną jaunimas, matyt, dėžėm valgo, kai nors perka. Ar padaryta ten jau papirinės pintinės, reiškia, čia paima šešis butus, aš čia ne aš valgo, kaip svarbinis kažkokia, kaip rungtynės. Valgo, aš nusipirko, mes gersim. Tai va, čia yra kvailystė, absoliuti, paktai tokio nebereikia, kai gaunai išventinimu. Nebereikia net gerti kavos, žmonės didžiuojasi ir kiti net negali kaip bendrauti, be ryto. Ryto negali pradėti be kavos. Reiškia, kava tam pat jau. Kava Krišna, nu, kavą išgersiu man geriau, nes, sako, žirdis sustos, energijos nėra, dar kur nors viskas blogai. Čia kvailystė, va, taip, negali žmonės be kavos gyventi. Negali bendrauti, negali be nieko būti, va. Tai, reiškia, žmogui nebereikia to. Nebereikia žaisti, kad tu tikėtumės ten išloši.
Va, aš turiu keletą pažįstamų iš pacientų, kurie sako, kad mano mama arba tėtė ten jau 10 metų perka ten to laukia, gal pasikeis gyvenimas, jie net darbo negali pakeisti, laukia mergaitė darbe, gal išlošiu pinigų, gyvenimas pasikeis. Nes suriša savo gyvenimą, kad ateis ten 500 tūkstančių ar milijonai išlošiu ir aš jau būsiu laimingas, aš jau viskas pasikeis, pas tave nepasikeis, sąmonė kitokia. Nu, nupirsi tą namą, tarkim, ne, nu, milijoną, tai nupirsi namą, bet reiks kurianti, reiks prižiūrėti. Tai gyvenimas nepasikeis, tavo darbas nepasikeis, iš esmės, nu, tu tiek neišsivystęs, tu negali daugiau sukurti to produktų, tu negali prekiauti, negali parduoti, nes tu neturi gabumų tam, suprantat. Tu netapsi dizaineris, jeigu išloši to, nes turi gabumų, tu negalėsi knygos, nes tu neturi gabumų. Tu va, toks esi siauris, tau pagal karmą priklauso, žmonės nesupranta, galvoja, kad laimės padės. Nes žmonės laimė sieja su daiktais. Atėjimu iš išorės kažkokių tai daiktų, viskas pasikeis, bus geriau. Nu ir kas ar čia pasikeis? Nieko nepasikeis. Nes aš irgi gyvenau tam name, teko, tas namas atėjo, čia išryk, kaip mamos palikimas po mirties. Nu, pamatėm, kad čia mums daug, čia gyventi, čia neužėjai, vienam kambarį esi jau kiti tušti ir užrakinti, juose nebuvo. Ir aš sakau, reikia padaryti, kad čia būtų dvasiniai mokytojai galėtų atvažiuoti, reiškia apsistoti. Taip gausiai, galėjau va padaryti aštam, kad atėtų čia žmonės, galėtų gyventi ligoniai, šiaip, kas nori praktikuoti dvasinį gyvenimą, tas yra svarbu gyventi, kad nu, ne šiaip savo, kad daryti su tuo, va, net tu šiaip, taip beprasmiškas gyvenimas, tu turi nesuvaldai to, kiek reikia uždirbti, kad išlaikyti visą tai, plauti, valyti, tu tarnauji, nu, namai, ne namas tau tarnauji, tu tarnauji namai, tai beprotybė, daugybė žmonių taip susistatė namus, dar kažką, jie net neužėjo, nežino, kas ten darosi, reiškia, dvasis veikėsi, vorai pradė gyventi. Viskas dar, nu, atveikia žmogui. Turėti to, ko tu nepakeli nesuvaldai. Čia didžiulis laivas. Tai va ir, jeigu pas mus pabiškutį dingsta va, tos nesąmonės, reiškia, alkoholis, tizardiniai lašimai, tai mes supratom, kad valomis. Nebėra potraukio, nebetraukia. Jeigu dar kažkas liko, reiškia, kažkas gi nori, sako, kavos be kofeino, dar, nu, va, reiškia, alaus be alkoholio, ne, ir visokių daug prigalvojo, reiškia. Tai dar yra skonis, dar tave traukia, dar yra plonas valas ten, būna kaip 0,01 mm ar kiek ten jis, ne, būna valas toras, iš tavo didelį žuvį, tai reiškia, tu pastoji geri darbamas. Bet jeigu tavo norai mažėja, jūsų lės tos plonėja, tai tau liko 0,01 mm valo, kuris gali nutrūkti, ten didelį žuvį pagausi, nutrauks. Tai reiškia, dar tiek liko. Reikia pasiekti taip, kad nieko neliktų. Ir iniciacija, kam skirta? Iniciacija skirta, kad pas mūsų atgytų noras kartuoti Hare Krishna mantrą, nes tai yra pagrindinė priemonė, nu, kaip Krishnos garbinimo priemonė, kaip jungti su viešpačiu, kaip santykis su juo, kaip pokalbis su juo. Tai iniciacija duoda galimybę vėl ten širdies užadintą norą, užmirštą norą, ir ne tik norą, bet ir tikrą prigimtį, reiškia, kas buvo dvasinė pasaulyje. Ir pastuoju garbinam viešpatį. Tai man atsiduoda atminti ir ten įdėti Hare Krishna mantrą. Ir duoda iniciaciją pažadinti visą Krishna sąmonę. Krishna sąmonė, reiškia, kad aš pastuoju visada galvoju apie viešpatį ir stengiuosi jam pasitarnauti. Visais įmanomais būdais, reiškia, visų šito kūno, visų proto, visų intelektų. Nu, nes kūnas iš tikrųjų yra ne mano. Jeigu jis būtų mano, aš jį valdyčiau, aš nesenčiau. Logiškai suvalgau. Jeigu kūnas būtų mano, aš nesenčiau. Aš būčiau visada jaunas, aš valdyčiau. Tai reiškia, aš negaliu jo suvaldyti. Jis savo gyvena savo gyvenimą. Maža, kad jis dar gyvena, jis dar pučiasi kartais. Dar kažkas išauga. Paskui pas mus atsiranda. Matėt, kuo vyresnis žmogus, kažkokie spugai, kažkokie augliai, dėmes kažkokius pirštai kreivinasi dar. Dant, viskas jis kinta. Tu ten esi viduje, nuo tavęs nepriklauso tas procesas. Tai tu nevaldai to kūno. Tai iš nevaldo nemanės pasirodo. Psichikos savo irgi nevaldai, nes tai nešiau įkaliai dešimt, visko nori, dar nėra mūsų, viskas nori mėgoti, nori keltis, nori gini. Nevaldai pasirodo. Tai ką tu čia valdai iš tikrųjų? Tai kūnas ne mūsų, tai pasikirkim, kas ne mūsų, atiduokim, kad jis būtų ne mūsų viešpačiai. Reiškia. Ir sakoma, kad Hare Krishna mantras kartojimas yra toks galingas procesas, jau jis nepriklauso nuo oficialios iniciacijos. Tačiau, jeigu mokinys inicijuotas ir užsiima pancharatika vidhi, reiškia, gyvybių garbinimo procesu, jo
Krishna sąmonė, reiškia, pabus labai greitai. Mes ir taip galim neinicijuoti irgi kartu atvarė Krishna. Man tai poveikis didžiulis. Tačiau, jeigu mes mūsų inicijuoja, tai sąmonė daug greičiau, reiškia, prabus. Ir kas dar atsiras? Mes nebepatapatinsim save su materija. Mes galim greičiau suprasti, suvokti, kad aš esu ne kūnas, aš esu siela, pajausti amžinybę, tą skonį amžinybės. Gali ištirpti laikas, erdvė, visa kita. Nu, aš taip nesigrįžtu, ne dėl to savęs, aš nežinau, čia realizacija, nerealizacija, aš tarkim nejaučiu metų pokyčių. Nu, to pokyčių. Teka, nu, laikas toks amžinas pastatų. Labai įdomi, reiškia, neįtakoja. Ar ten labai šalta, labai šilta, nu, šalta užsidėta drabužė. Nu, karšta, tai, nu, nestovi po saulė. Dar, nu, nebėra, nebelaukia, nei tų vasaros, nei pavasaros, nei žiemos, nei ten jūros, nei ten miškų, nei dar ko nors. Reiškia, gamta, materialiai, jinai yra, egzistuoja, bet tu, nu, netreti dėlius, kai kažkas laukia, kad tik žiema, kad tik vasara, kad tik dar kažkas grybų būtų, dar, nu, yra. Supranti, kad, nu, žmogaus sąmonė pasidaro aukštesnė už gamtos sąmonę, už materialę sąmonę. Taip įsisklaido tos debesis. Reiškia, tu tampi daug laisvesniu, tave nelabai įtakoja, kad čia sutems, ar čia saulė nepasirodys, ar dar kažkas, nu, koks skirtumas. Ir gamta gyvena savo funkciją atlieka. Visai kitaip, reiškia, pasikeičia. Ir sakoma, kad Hare Krishna mantros kartojimas yra yuga dharma. Tai reiškia, mūsų dabar yra kali yuga. Kali yugoj kitos dharmos nėra. Čia negali, reiškia, atlikti sakykime, jagė ten kaip laužo pavidulą, reiškia, aukoti, nes mantrų nebežinai, gyveni trumpai, visą kitą. Tai Hare Krishna mantra yra šitos mūsų kali yugos pagrindinė dharma, pagrindinė pareiga, reiškia, kad tos šventus dievo vardus, nieko daugiau nereikia. Mums net nebeišėina, aš vakar paskaitą skaičiau apie namus. Alytui, žmonėms sakiau, kad bėgti į šventyklas, bėgti į bažnyčias, tai buvo praeitos jugos, reiškia, dvaparos jugos prezentacija. Ten žmonės turėjo buvo daug švaresni, buvo geresnė gamta, ta prasme, švarumas. Ir žmonės galėjo daug laiko praleisti šventyklose, tuose vadinuose bažnyčiuose. Tai ką dabar, sakym, kokios nors senutės eina ryte, eina vakare, pas mūsų yra vat ryte, nes šiemet Bhagavata mane vakare, Bhagavad Gita, žmogus turėtų įti, va taip, taip ir bažnyčiuose, bet mažai kalbėjo, reiškia, taip pat. Aš su mama kalbėjau, jinai sako, nainu į bažnyčią, va kaip Dievo Džiaišimas, buvom savaitgalį. Sako, vargonininkai ten, viršu, tai čia rajono centras. Rajono centras, kelmė, reiškia. Sako, vargonininkai ten net vargonais nebegruoja, reiškia, ten nes mažai žmonių. Paskui dar vieną kažkokią močiutę. Ir tas, reiškia, Zakristijonas, kuris uždegė klebonui visko. Tai čia, kur mieste, kur ten 12 tūkstančių gyventojų, atėjo dvi senutės, vargoninkė, taip kaip pas mus atlygus, čia pas mus, aš čia į namus pagačiau, dar čia tik kuriam, čia keletą žmonių. O ten čia visam rajone, tai čia religija yra, krikščioniškas kraštas, reiškia, 80% Lietuvoje yra tikinčių, reiškia, niekas neteina šalta. Šalta tuose Dievo namuose, jie dideli. Jei padaryti tokį dėlį, kad žmonės nuo visas miestas gali teimti iš esmės, bet žmonės nesėdžia. Jie turi reikalų darbų, kiekvieną rytą turėti į darbą, atvežiūrėkit dabar. Ten irgi pasida pamaldos 8. Iš jūs. Žmonės neina. Tai pas mūsų anksčio, pas mūsų, reiškia, mangalartį pusė 5 prasida, įsidukit, jeigu pusė 5 bažnyčia, tai jums šis tėkas neįtų. Sakytų, kvailas kunigas nemėga, kiek tam tikrai senų dar kažkaip. Tai reiškia, dėl ko taip atsitinka, mes degraduojam. Nu, čia ne religija kalta. Nu, religinė kaip savo principus jinai neša, tą duoda šventumą, bet žmonės nepatempia, atrofuojasi, visiškai, man atrodo, nu, naisiu sekmadienį, pabūsiu ir pabūsiu. Matot, kad ten bus dialogas su viešpačiu, kad ten kažką aš keisiusi, labai retas, kuris susimastų, labai retas. Ir va, žmonės netraukia, tai praeitoj jūgų, reiškia, žmonės jau išventyklas ir ryte, vakare tai buvo kaip ir privaloma, dar dienos metu, reiškia, praleido visą laiką šventyklų, buvo susitelkimas, vienas kitą mylėjo, gerbė, vienas į kitą mūsų pagarbą žiūrėjo. Dabar mes negalim suėti, mums ankštą, viskas, reiškia, nebėra vietos. Todėl jūgos harmas pagrindinė, reiškia, priemonė valytis yra mantra, reiškia, maha mantra, kai gali bet kur kartu šventus dievo vardus, einant, važiuojant, bet kokią formą,
Ar tu gėduosi, ar tu dainuosi, ar tu niniuosi. Tas pats yra malda, kitų būtų nėra. Va, kaip yra. Ir sakoma net, kad šiaip harinama iniciacija net svarbiausia, iš kartu šventus dievo vartus nėra net svarbiau, net jeigu negautum tos iniciacijos. Tai yra gari, reiškia, kad Krišna yra kaip vokis, pavogė visas nuodėmes. Mes turim kartu šventus dievo vartus. Ir šventraščiai sako, kad be gaitri mantros, dievybių garbinimo veiklos, kurie atlikti galimybę studiją kaip tik dikša, reiškia, yra labai sunku kartu tyrai, tyrai gari Krišna mantra kartu, tyrai. Tai va, iniciacija duoda tyrumą, kad man jinai, kadangi aš esu parankur, aš jaučiu tą energiją, kuri ateina iš mokytojų, mane traukia tokia kaip sirovė, teka, man reikia kartuoti, reiškia. Ir dikša todėl gauti tą iniciaciją yra labai svarbu. Ir sakoma, kad Krišna mantra, tai reiškia gaitri, gaudo dikšos metu, padeda pasinaudoti Krišna namą, Krišnos vardu. Tai yra Hare Krišna mantra. O Krišnos vardas mus perkelia į guru Goloka. Reiškia Goloka Vrindavana, kur yra amžina Krišnos buvimo vieta, kur yra jau pirminė forma, pirminė tava svarupa. Ir Šri Čitanė, Čitanė Prabhu, reiškia Mahaprabhu, Čaritamritui sako, kad jo paties mokotojas jam taip nurodė, sako, Krišna mantra, gate, gabė, samsara, močana, Krišna nama, gaite, pabė, krišnera, čarana. Kaip verčiasi? Kartuodamas Krišna mantra, žmogus išsilaisins iš samskaros, tai reiškia gimo mirties ratų. Ir kartuodamas Krišna namą, jis pasieks Krišnos pėdos. Krišna namą, tai reiškia Krišnos vardą. Pasieks Krišnos pėdą. Na, tai labai paprasta. Krišna mantra gaitė gabė, samsara močana, Krišna nama gaitė pabė, Krišne yra čarana. Kartuodamas Krišna mantra, žmogus išlaisvės į samskaros. Nėra kitai kito būdo, kaip tu pramuši tą visą pavidalą. Mums neišėna iš to kūno išėti paprastai, jau čia yra apvalkalas. Paskui yra planetos apvalkalas, paskui yra visados apvalkalas. Ir tas apvalkalas, tie apvalkalai neleidžia mums išėti. Mūsų kūnas yra žemiausiai forma iš protingiausių būtybių. Tai žemiausias, žmogus pats žemiausias. Yra 400 tūkstančių gyvų formų žmogiškų, žmogus pats žemiausias. Visi kiti yra aukštesni, reiškia, mes labai daug ko negalim. Bet mums to pačiu mato duotos kančios, duoda galimybę apsivalyti, suprasti, per kančią gali suprasti, kad reikia keistis. Nes ten anksčiau kai gyveni, reiškia, tau labai sudėtinga, kad būtų samoningumas, tu priprinti prie gerų gyvenimo sąlygų. Įsivaizduokit, jeigu būtų šilta, jeigu būtų čia mašina, dirbti nereikėtų, auktų vaisiai, dažuose, jei pasiskinė, arba eini tą vaisių, prunk, iškrito į tą, jis ištiškia kaip koks. Šitai obolys prinuokas, ar kaip mango, visi taško, tau nektaras net kvepia. Kam tau dirbti? Tau valgiai atsigėrė, mėgė, vaikščiai, jūra, tokia dar kažkas. Tau nėra poreikio net kažką daryti. Ir Brihat Bhagavatamritoje minima, kad Gopa Kumaras pasiekęs išsivadavimą, nustojo kartuoti dikšą mantrą ir toliau siekė Golokos atlikdamas namą sankirtaną, reiškia gėduodamas Hare Krishna mantrą ir medituodamas į Krishnos žaidimus. Išsivadavimas, apie kurį kalbama šiame posmė, vadinamas Svarupa Siddhi. Svarupa Siddhi. Pasiekus jį suvokiama tikroji savo prigimtis ir gimstama Gokuloje, kur Krišna apreiškia savo žemiškus žaidimus. Pasiekus šią pakopą, Krišna mantra pasitraukė į šalį ir tuomet Krišna namą atveda prie lotosinio Krišnos pėdų. Taip pasiekus galutinę tobulumo pakopą, Vastu Siddhi žmogus patenka į materialiam pasauliu neregimus Krišnos žaidimus Golokai, reiškia dvasinio pasaulyje matote. Kas man? Harinama, reiškia, tai Harinama pirmos iniciacijos metu dvasinis mokytojas inicijuoja mokinį į Hare Krishna mantros kartojimą. Kad mantra darytų poveikį, ji turi būti gauta iš dvasinio mokytojų lūpų. Mokytojas turi pasakyti. Atrodo, mes patys žinome tą mantrą. Atrodo, nesunku. Bet mokytojas turi pasakyti tą mantrą. Negalima klausytis švento vardo iš materialisto ar impersonalisto lūpų.
Ji turi būti išgirsta iš dvasinio šaltinio, reiškia, iš Krišnos atstovo. Tai va, jeigu žmogus kitas sakys, nu va, taip kartok, tu gali kartot, bet nebus tas švarumas, tavo mintis lakstys, reiškia, tu nepasieksi to išsivadavimo tos būsimus. Reikia gauti iš Krišnos atstovo, praktiškai paties Krišnos lūpų tą mantrą. Nors gali Krišno mantrą, bet į savaime jau yra galinga, gauti iš dvasinio mokytojo, jį gauna savo tikrąją galę ir gali transformuoti mokinį į dvasinę asmenybę. Va kaip svarbu. Įvyksta, reiškia, vidinė transformacija. Čia kaip alchemija. Alchemija, man žinot, kad viduramžiais, sakykime, jau tada viduramžiais, nu visais laikais žmonės suprato, kad auksas yra labai brangus, kad auksas yra. Nu, tas metalas, už kurį gali pasiekti laimę, kaip jis įsivaizdavo, viską nupirkti. Ir viduramžiais atsirado daugybė alchemikų, kurie iškojo filosofinio asmens, tai reiškia, galimybę amžinai gyventi ir viską pažinti ir tuo pačiu bandė iš kitų metalo paversti auksą pagaminti. Ir, tarkim, pasaulio yra sukurtos technologijos, net Amerikoje, reiškia, versa gamykla, kuri gamina auksą iš kitų metalo, sintezė, junginys. Bet ten procesas praktiškai nesiperkantis, labai mažais kiekiais, reiškia, galima to auksą išgauti, junginiai. Ir kai gaunam šitą, reiškia, grinamą iniciaciją, mes transformuojamės vidum, suprantam, kad mes jau kitokie, kad kitaip gyventi nebeišeina, kad reikia siekti dvasinių mokytojų. Galės išventinimą, reiškia, iniciaciją, įkartonamas Hare Krishna mantra, mokinys gali patirti dvasinę ekstaziją. Skanu, reiškia, kažkas tokio nutvyksta, reiškia, tu gauni skonį. Turbūt, kiek man teko girdėti, tai iš tų, kas gauni iniciaciją, kas kartuoja maha mantrą, kažkada kiekvienam viešpats Krišna, reiškia, duoda tą pirmą skonį, pajauti, kad taip skanu. Nu, vat kažką tokio, kabaliuką. Duoda tiek, jis dažniausiai pasitraukia viską. Kad tu siektum, kad tu ieškotum jau, kad tu prisimtų tą skonį, kad tas skonis išlaikytų tave prie jo. Ir tu to skonio pradėjai iškoti, reiškia, pradėjai iškoti. Krišna, būdamas atsidavusio širdyje, atsiskleidžia šiam švento vardu Hari namo pavidu, reiškia. Krišna mums atsiskleidžia automatiškai, kai mes kartuojam šventą vardą. Mums labai sunku, mes reiškia, kadangi mes esame tokie materialus, nu, gyvena kūnas materialus, gyvena materialiam pasaulį, mums reikia pastoviai trys materialiaus kūnos. Ir mes norėtumėm, kad nu, Krišna atsistotų va, tokiu nu, dieviškų, bet žmogiškų pavidalų, kad mes pamatytumėm jo pamatytumėtas. Savo Dievas pasirodytų, aš patikėčiau. Žmonės nesako, ne? Parodyk, kur jis yra. Parodyk, kur jis yra, va. Arba kaip man, reiškia, buvo vienas tėvas vežiojo sūnų, gydėčiai prieš porą metų. Matas, jau žinai, savo yra tas amžinas gyvenimas. Nu, sila, nu, nemiršta. Viskas, žmogus grįžta į čia, į tą pasaulį, į vieną, kitą kūną. Ir tėvas, parodyk man, kas iš kapinių parėjo. Kas iš kapinių va išlipo iš dubės ir parėjo namo. Tai aišku, tai primityviai mes nu, nepamatysim. Ir tai būna, kad žmonės ir palaidė, kad jis gyvus palaidė. Ir istorija žino daugybę faktų, kai net karste ant stalo atsisėda žmogus ir pasižiūri, kuris sėdės, tu gali tikrai numirti. Atsibūni, karste guli. Tokiu atveju yra, nulipa. O kai kiti pamato, kad nulipo, gali irgi šokas būti, nu, taip labai reta, nu, vis tokia, stojame prie karus, tai ten kažkas tik atsisėda, žiūri, tai čia didžiausių siaubo filmą turbūt neįmanoma pamatyti, bėgtum turbūt tie kojos, tai iš to kamulio, o vis dar nulipo prakalba, tai neįmanoma, tai, bet tai būna, daugybė faktų prašo istoriją. Plius, kai žmonės palaidoja, daugybė yra net atveju, kai susapnuoja kažkas, kad tu mane gelbė, kad aš gyvas, atkasa kars, lems jau žmogus gyva. Buvo sąmonė praradęs, nedarė skrūdimų, jis ten gyvena. O kiek randa tokių, kur ten sudarės kitas karstas, tada kažkur, reiškia, jis atbūdo, nebuvo ten perskrūstas, reiškia, ir jis norėjo išlipti, bet kas jį girdės, ir jis drąsikus, net tai būna. Tai čia yra primityvų, jeigu mes galvojam, kad mes taip va, paprastai tam kūne atkimsim. Ne, silai išėjęs tas kūnas iš penkių elementų sudarytų, eteris, oras, vanduo, žemė, ugnis. Ten tie elementai kai taliojasi iš vienos formos perina į kitą. Sako, iš dulkės gimė, iš dulkės pavirsi, bet iš tikrųjų
Mes sielos, mes eisim į kitą būvį, kitą. Aš galiu eiti ir į smėlio, o tą būdėlę, dvasiniam pasaulį savo. Ten visi yra sąmoningi. Ne ta. Ta siela, kur yra kaip smėlis, turi smėlio kūną, smėlio grūdelius kūną, jinai sąmoninga. Jinai labai džiaugsis, jeigu perės Krišną, užlips Krišną, jis tokį Krišną prilėtė, reiškia, tu ekstazį iš karto. Krišną užlipo, tau nėra skirtumo, matai Krišną, ar jauti, ar kalbi su juo, tau iš tikrųjų vietą Krišną tavęs, tu visi ekstazį, galėjom žinybę ten šaukti, žiūrėjau, Krišną tave palėtė. Meilė tas pats, nes tu esi sąmoningas, tau nepriklauso tavo džiugesys nuo kūno formos. Supratot? Mes čia kūno forma kaip didžiausias džiugesys arba didžiausias intelektas pasireiškia. Jis duoda pas žmogų, jeigu žmogus išvysto savo intelektą. Gyvūnai jie negali taip džiugauti. Gyvūnas vadovaujasi instinktas, jam išlikti reikia. Tačiau žmogus, jeigu jis nesąmoningėja, jeigu sąmonė išlieka kaip gyvūną, tai jis irgi primityviai gyvens. Jis gaus kaip pragyventi, kur namų reikia. Valgyti reikia, pamiegoti reikia. Nu dar seksu reikia. Viskas paprasta. Viskas va taip susisiaurina. Ir jis taip pragyvens, jis, nu, iš esmės, tas namas bus didžiulė būda. Arba didžiulis inkilas. Kaip varnienai paskrenda inkilas, taip ir mums inkilas, jeigu mes nerealizuojam savę. Tai va tai reikia suvokti, kad Mahamantra reiškia pakeičia visą mūsų gyvenimą. Jeigu žmogus nori suprasti transcendentinės viešpaties ir jo atsidavusius savybės, matot, jis turi būti du kardinis. Jeigu mes norim suprasti, kokios yra viešpaties savybės, kad tai mums persimėtų, kad tos savybės kažkiek tai atkeliautų pas mus, nu jos mumse yra, tik jos yra užtinkuotos. Kai būna freskos arba senus statinius, sakym, pravalo, restauruoja, tai ten randa vieną, antrą, trečią sluoksnį. Pravalo, o kokia architektūra, kad jis būna net užtinkuota, kad laikas neveiktų, arba to laikmečio, sakykim, po kokių šimtų metų, man atrodo, kad čia nesąmonė, aš naujas tas, sakykim, dažytojas, pagal inžinieriaus projektą paėmė užtinkuoja, paslėpė. Bet paskui, po kiek tai amžių, kažkas pradaužia, prakaso tą, nori pažiūrėti, kas ten jis, arba restauruoja, o, žiūri, kas ten, koks menas, koks šedevras, arba piešinys atkasa piešinys, arba būna piešinys vienas ant kito, arba senovėje, sakykime, yra daugybė darbų dailininkų, kai restauratoriai restauruoja, kažkokiu nublukus ir taip, po to paveikslo darina, paveikslo, paskui gerai, darina piešinys, nes dailininkas tapė, jam trūko, nebuvo medžiagos, jis užglaistė, jam to darė. Šiais laikais technologijos leidžia, rentgeno būdų, spinduliais dar kažkaip prasišviesti, tai matyti antrą, trečią paksą. Tai galėjo būti irgi šedevra, jeigu tas dailininkas būtų, reiškia, atskirų tų drobių. Bet dailininkui atrodė, kad, nu, tai tarp kitko, reiškia, ne tiek svarbu. Ir jis taip užtapė, o ten mums būtų vertybė, mes nebegalim pamatyti. Taip ir čia, kai mes pasivalom kažkiek, reiškia, jaučiam, kad tu kažkiek arba bent viena kažkokia transcendentinė viešpatė savybė yra ir nors vieną savybę pas save atradus, kurio pasiviešpatė yra ir ją išgrinusi, labai smagu, kad kažkurioj prasmėj ten plotmėj tapai kitoks, švaresnis. Tai va. Ir žmogus, čia žaišį palėjo įleisėti, nėra. Ir jeigu dar žmogus, reiškia, kartuoji gauna iniciaciją, jis pradeda suprasti atsidavus. Tai labai sunku suprasti, tam matai, vienas atsidavus, ten oks, trečias padės, kodė. Man atrodo, kad visi turėtų būti vienodi, bet ne. Krišnas tai ne vienodas, jis vakus yra. Visas jo pasaulis. Visas pasaulis, reiškia, yra visi skirtingi. Kokį jo vairuoja galim pažiūrėti. Suprasti, kokį jo galimybę. Jo. Iniciacija dikša reikšė, reikalinga žmogui, kuris atlieka vedinius ritualus, ar nori tinkamai garbinti šventą vardą. Toks bardas turi būti inicijuotas į brahmanus. Reiškia, jeigu norime eiti toliau, atlikti kažkokias ceremonijas, rimtai atsiduoti, reiškia, Krišna reikia gauti iniciacijas. Nu, kitaip mes negalėsim prieiti, mums neleidžia švarumas, tyrumas ir nebus žinojimo suvokimo, ką ten reikia daryti. Nes sąmonė tokia dar žema. Kuo žemesnė sąmonė, tu esi nešvaresnis, nes laikysi standartų. Nes Krišna yra absoliučiai švarus. Kadai mes pakliūsim iš transcendentinės energijos, reiškia, į aistrą, aistrą, kas sakysim, ko greičiau čia padaryti, nu, jeigu valgo, viskas užtenka, čia griebi, griežti, valgo, čia aistrą. Arba neišmanimas, iškart, ką malkuoti? Nu,
Suprantat, arba durybė, nu aš jam paukoju, atnešu valgyką. Bet yra atitinkamai, ką turi pasakyti, atsiprašau, ką turi paprašyti. Aiškiai, yra lygmuo, o taip yra. Tai ta, tos iniciacijos duoda švarumą, žmogų pakelia, reiškia, dar daugiau pravalo, dar daugiau atsiranda pas žmogų tas spindesys dvasinis. Bet jeigu žmogus gimė brakūno šeimoje, jis negali atlikti ritualų, kol negavo iniciacijos, vadinamos upana džana samskara ir šventos virvelės. Jis tik jisai net ir gimė, nebus iš šito švarumo. Net Šukadeva Goslamis, kuris atėjo pas Vesadevą, reiškia, tėvas vis tik tu jau vedas dar perteik dar kartą. Susigražino sūnų, reiškia, kai jis pabėgo iš Bulgarijos, kad viską pasirūpė. Inicijavo, kad jis būtų kvalifikuotas. Tai būtų man, reiškia, kaip gimsti, nu, tau trūksta, čia matot, kaip tave, nu, atitinkamų, sakym, oro pamaitintų. Visi tai maitinasi tu, bet tas oras nesvarus, tu tai gal dar kažkokio. Taip ir ta inicijacija, ta dikša, duoda tau galimybę apsišvarinti. Tai čia yra svarbu. Tai va šiandien aš norėjau dar kartą papasakoti apie iniciaciją. Čia ilga tema, mes galėsime ją nagrinėti. Reiškia, tai kas suriša, reiškia, su, kadangi aš Vatkama buvo kaip ir dvidžer, reiškia, kaip ir dukart gimęs, bet mano tas nužudimas, ne, privietė į dingo tas vidinis švarumas, kaip ir iniciacija dingo. Ir kai Arjuna, reiškia, nuskuto plaukus, atėmė brangakmenį, jis prarado visas siekas, visą galią. Viskas. Jis niekas, reiškia, nu, niekas fizinė prasme reikia suvokti. Fizinė prasme jis kaip ir sunaikintas, bet vasinis gali atgimti, nes tai Arjuna kaip pašalino kliūtis jam pačiam, jeigu taip žiūrėti. Reiškia. Atvedė kaip ir žiūrėti taip prie bakti, nes taip gali žmogus visą gyvenimą džiuotis, jaustis kietu, reiškia, viską aš čia padarysiu ir skudieną mirtis, jinai šitau galvą nukirta. Va, mirtis nukirta galvą. Tai Arjuna jie apšvarino. Apšvarino pravalė iš tikrųjų, jeigu jis teisingai iš tikram suprastų. Ar iš tikrųjų? Nu, yra įvairių metodikų, matot, kaip sugrįžti prie švento vardo. Jeigu nutrūksta, pagalvone, kad nutrūksta mintis, reiškia, pirmiausia, aišku, čia reikalinga iniciacija, jeigu taip jau žiūrėjai, dikša. Reiškia, kai esi inicijuotas, tu pirmiausia kalbi pranamo mantrą, dvasinę mokutį. Paskui kalbi pranamo mantrą Šilo Prabhupadai. Tai prieš pradedant kartoti mantrą, mantrą reikia pasimelsti, pavartyti, kai jūs dar neturite dvasinio mokymo, prisisirios propadus, palaiminimo, kad pačius viešpatės Krišnos paprašyti, kad viešpatės Krišnos man padėk man, padėk man susitelkti, reiškia, nu, tam šventam vardu, tik nuo tavęs priklauso, kad mano tos protas toks neramus. Reiškia, paskui sukartuojam mantrą, reiškia, pačią tatvai. Джая Ши Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Ши Адвайта Адхара Ши Васари Гаура Бхакта Винда. Tai irgi reiškia mūsų apvalo nuo to, kad mes blaškomės, kad neteisingai kartuojam, reiškia atleidžia įžeidimus, nuramina mus ir padeda susitelkti. Tai va prieš dar pradedant kalbėti, reikia tuos visus ritualus atlikti. Reiškia. Toliau aišku, visada grįžus namo reikia nusimaudyti, kad nusimest tą energiją, reiškia, nes esi automatiškai, reiškia, suterštas. Jeigu išėjau ginčyti su žmona, reikia net būna prasiplauti. Reiškia, prasivalyti būna. Tai reiškia, taip tai apsivalom. Ir yra kita metodika, daug metodikų, kurio reiškia. Viena iš metodikų yra, kad jeigu protas taip nešioja, paėmė, reiškia, batą ir su padu duodi per protą. Neįsivaizduot, kad su batu duodi per galvą, nes taip save psichiškai sužulosi. Bet su batu, reiškia, duodi per protą.
Ir pradės tas nurimsi, protas bijo, kad vėl gaus. Ir Prabhupada su batu duodė. Vien, du, trys, keturi, ne taip paėmė fiziškai dušai. Ne, čia mintise, čia meditacija. Toks, toks parbožtai, kodas nurimsta. Paskui protas paklūsta. Ir reikia kartuoti, matot, pusbalisiu, kad garsą savo girdėti. Kartais galima penikti. Hare Krishna, kol, nu, peršauk į tą, tą minčių nešiojimą. Ir pajauti, kad kartuoji jau ramiai. Nu, taip galima padaryti. Nu, ir tai va, bandykite. Taip, reikia pasimelsti, paprašyti, ryšti. Nieko nepadarysi. Reiškia, jūs jau turite kontroliuoti savo elgesį, kai su kažko bendraujate. Ar leidžiate įsiginčius ar ne? Jeigu iš vis matot, kad kažkas ginčiasi, reiškia, geriau iš vis nepasitraukti. Arba neleisti traukti mamai ginčius ir klausti, ar čia teisybė, ar ne čia teisybė. Nežinau, atsiprašau, aš nekvalifikuotas. Nu, nereikia pasirūdyti, kad aš protingas ir ten spręsiu. Va, aš čia eruditas darbamas. Žmonės dažniausiai nepriima, kiekvienas savo išminčius dabar šis laikais. Kiekvienas savo galvoja, aš žinau, aš suprantu darbamas, ar čia durnas. Jie gali ir sutiks su tą nuomonę. Bet... Tai manęs absoliuti tiesa yra pas Krišna, Krišna yra absoliuti tiesa. Matot, tiesa iš jis yra Krišna. Mes daugiau iš jis neturime apie nieką šnekėti, ne? Visai, kad tai yra nesąmonės, jeigu tu žinai. Bet kadangi žmonių sąmonė yra labai žema, žmonės nori šnekėti apie bet ką, tik ne apie Krišną. Kadangi, nu, nepažįsta jo, nežino, nežino žaidimo, nežino nieko, nėra atsidavus, nėra apie ką šnekėti, supratai? Ir ta kalba galvasi materialistinė, žmogus susitaršė. Todėl geriau nesileisti iš visų jokius jokius ginčius. Aš pasakiau, jūs norite priimti, ne atsiprašau, viskas, aš atsiprašau, jeigu įžeidžiu, atsiprašau, nu, ne. Tai neliktų jokių pykčių. Ir reikia pagauti, kada su žmona ginčiamės. Su žmona ginčiamės reiškia, pas ją ir pas mane yra vienodos savybės. Mes abu tokie. Tokie, va, taip. Sužeši, jeigu kažką aš kalbu, aš suprantu, kad ten mano gynumai yra. Yra tik, par ją pasimato. Reiškia, taip pustėto, taip gudriai padaryta, taip, kad aš pats net nejaučiu. Ir pagaunu save, ir galvoju, nu, viešpatie, nu, kodėl aš čia ten susiginčiau ir kažką pasakiau, nu, kodėl taip. Žiūrėk, ten sėdi dar, reikia valytis ir valytis. Labai paprasta. Tik man atrodo, kad, nu, aš geresnis. Aš geresnis. Ne, reiškia, ne geresnis. Čia yra tavo vidus. O tas vidus, va, prieš tave su to veidrodis. Viskas. O tai sudėtinga suprasti, nu, sudėtinga priimti net, nes visada mes galvojam, aš geresnis. Va, tas tai blogas, tu tai bloga. Čia tokia kritika, čia yra nesąmonė, iš tikrųjų aš esu. Čia mano veidrodis, va, pasirodo jis, veidrodis. Nors kaip ten, nu, tai yra labai labai giliai ten, galim nepamatyti. Ne. Tai va ta šeima, ar aplinkiniai žmonės, su kuo gyveni, yra veidrodis, kaip aš mokosi. Kuo sudėtingiau nuo kitų situacijų, tarkim, žmona, kaimynas, pusbrolis, va, žmonės, kiek mane gali greičiau aptvarkyti, sutvarkyti, aš galiu patobulėti, suprantat. Jeigu aš užsidarysiu, aš netobulėsiu, išėsiu, aš galvoju, aš geras. Ne, gal tau iš vis galvą nukirsti, prasme. Tu sulūši išėjęs į visuomenę, šitas, oje, geriau sudaryti, geriau psichiatriniai, suprantat? Taip, tai problemų neįspręsi. Ir turim išmokti, kad kiekvieną priimt, koks jis bebūtų. O kiekvienas žmogus yra mokytojas. Ir tai jie tožu, jeigu tą priimi, tą, matai, tas, gepas, tą, geras, ir jūs tą, tu supranti, kad gali vis daugiau žmonių pakelti. Vis tau lengviau, pasirodo, kad, nu, jie valo tave. Ne šiaip savo. O tie žmonės, kurie visi valo. Visi. Jeigu teisingai priimė, viskas yra. Jeigu ne, matau problemus. O dar apie tos ginčius. Būna tokios situacijos, kad, tarkim, iš motin, kažkoks žmogus sako, kad vat, Dievas yra, o kitas ten neigia, ten visiškai prieštrauja. Tai buvo tokia man situacija, nes nei tai galvoju, ar gerai iš jūs ten netis, tokius ginčius, ar apginta žmogų. Ar... Nu, jeigu kažką... Jeigu jūs turite argumentų, matot, kokia jūsų kvalifikacija, jeigu jūs argumentuosit, tas ir kur sako, kad yra, jis gali irgi nesuprasti, kas ten yra. Jis skaitoja kažkokį tezę, bet jis nepažįsta, nieko nežino, taip tik yra. Jeigu paklaustum, kur yra, kaip, papasakok, nu yra ir viskas, yra. Nu, aišku, tai yra giliau negu tas savo, kuris nėra, reiškia. Tai jeigu tam žmogui labai sunku, reiškia, jis sakyt, nu, nesikinčiai, nu, pasimels, matot, kad kaip... Nuraminti vieną ir kitą, nesukeldamas dar didesnių ginčių. Tam žmogui labai paprastai sakyti, reikia sakyti, nu jis netikė, nu palik, pasimelsk už jį, nu viskas Dievas yra. O tas, kuris ant jo puola, reikia sakyti, nu palik, jis geras, jis tiki Dievą, nu jis tiki, nu negadinko santykius, tai nu viskas, o taip ir taip, suprantu, tokio, taip, nė viena pusė neįžydė, nesakyti, kad yra, tas sakys, vis tiek nėra. Nu, dar labiau, man, dėl spėsinti jūsų, tai jau bus du priešai.
Jam atėjo laikas, jis turi dar pakinti, jie atveikia nuraminti, yra, va, priimti, sako, kad yra, nu, viskas yra gerai, tavo atrodo, jeigu nėra, nu, tai nėra, kada nors atsiras, nu, viskas bus gerai, suprasi kaip nors, va, tik tai. Jeigu ten pradėsi įrodinėti, tai gausi priimti, tas ne kvalifikacija. Tas pats, kaip jūs mokat, reiškia, dirbti kompiuterį, sako, kompiuterį, kad jis atsisakys, čia ne kompiuteris ir reiškia, čia negalima dirbti. Neišmokysit jo, jeigu jūs net neturite tam kūno, aborigeną kokį prasivežkite. Iš džiunglių, kur dar dabar yra gentis, kur nėra kontaktų su pasauliu, tai jam tas nieko nesakys, tik ar verta. Ne, jam reikia turi laiko, praeitų įskentėti, valytis. Čia išskirta, ta žemė yra valymosi proceso vieta. Čia skalbykla, didžiulė skalbykla. Ir daug feirių, mes va vienas kitam feiriai. Ir vienas kitą trina, va viskas. Čia indas, ir tik plauni. Žemė va sukasi, centrifuga, pastovi valymas. Per kančias, per ligas, per karus, per marus, per badus. Valo. Tai mums atrodo, kad čia viskas blogai, iš tikrųjų viskas yra tobula. Viskas tobula, čia nieko netrūksta. Tik. Kadangi mūsų tokie yra norai, mes tai gaunam, mes tai valomės. Kitų sąlygų mūsų išvalyti nėra, o tai reikia suprasti. Tik per tokias sąlygas mes galime apsivalyti. Visi žmonės geria. Kas dar? Tu klausimu. O dar klausimas į krikščionybę, ten šitų įstatymų sako, kad neminėk Dievo vardo be reikalo. Kaip yra, kad gali žydinėti tuos vardus, tarkim kažkas makulavė. Jo, visiškai teisingai yra 10 aparatų, reiškia, dievo vardų žydimų. Mes kada nors praeisime, vieną kartą praėjom. Jo, nereikia dievo žydinėti. Nereikia žydinėti. Užtat net ir matot, kartuojant džiaką, labai svarbu padaryti ne žydimus nepadaryti. Labai svarbu žydimus nepadaryti baktams. Dar daug dar didesnis žydimas yra, jeigu baktai žydim. Tai va, neminėk dievo vardą, reiškia, kad, nu, nežinėk jo. Nu, jam atsitok, jį kartok, bet sutinka pagarbą su nalankumu, su dėmesiu. Tai va, čia yra tas netrik dievo vardo reikalą. Kaip ir neturėk kitų dievų, tik mane vieną. Žmonės dažniausiai supranta, kad tik mano dievas yra daug, kitų nėra. Kiti reiškia ne žmonės, va, dar gyvena daugybė, reiškia milijardų, jie ne. Ne, tai reiškia nepastatyk į pirmą planą kažką svarbesnio. Kavos nepastatyk, mašinos nepastatyk, kiti pamišimai tuos, kiti pamišimai. Kiti dėl rūbų, dėl šukosnos, dėl vaiko, dėl vyro, dėl namų, dėl tautos, dėl krepšinių, kiti viskas negali gyventi. Va ir Dievas, jis praleidžia visą laiką viską su tuo kažko tai. Va čia yra Dievas jo, jis jam lenkiasi gerbės. Kažkur kažkas gydytojai gerbė, viskas gydytojas man, viskas čia gyvenimas. Nu, kažkas prie kažko prisiriša.